Gerai, tai pradedame pirmąją spaudos konferenciją po kontrolinių Lietuva-Lenkija krepšinio rungtynių. Pirmasis kalbės Lenkijos ekipos vyriausias treneris Michaelas Tyrrellas. Taylor Russell, please coach, take your thoughts on this game. Congratulations to Lithuania. This was an excellent preparation game. I'm very impressed with their team for the first game they've played, to be playing like that and competing like that. You know, I think the crowd was fantastic here in Klaipėda. For us, this was exactly what we expected it would be. We expected it would be a really challenging game. We knew it would be excellent preparation for Eurobasket, and I'm very pleased with the way our players competed and played, and we put ourselves in a position to win at the end. Today, Lithuania got the W, but I'm very pleased with our effort. Treneris džiaugiasi tokia puikia kova su Lietuvos vyrų krepšinio rinktine, džiaugiasi jo auklėtinių pademonstruotomis pastangomis bei kova iki pat paskutinių akimirkų, bei džiaugiasi, kad Klaipėdoje buvo tokia ugninga ir gera rungtynių atmosfera. So now, please, your questions to the coach. If there is no questions, so thank you, coach, for being here. Thank you very much. Labas vakaras. Pirmiausia, tai vyrų su pergalė. Sunki, manau, po tokių pergalių arba plamai rungtynių tu gali žymiai geresnės daryti išvadas ir geresnę analizę nei po laimėtų lengvai ar pralaimėtų daug. Taip kad čia pirmiausia vyram tikrai dėl kovos energijos, kol turėjo, viskas yra tvarkoje čia, bet
Bet kai kurie dalykai, ypač polime, tai mes žinom, kodėl tai turim. Mūsų procentas iš tritaškių, iš baudų metimų ir aplamai žaidimo, ten gal kokie 8 situacijos iš viršaus, iš po krepšio ir lejapai pramesti, tai čia dar turi ateiti viskas. Taip, tai manau, geros rungtynės analizai. Tiek. Prašau. Nu, žinot, man reikia pasižiūrėti irgi žaidėjai, tarp kurių yra konkurencija, kaip jie žaidžia, kai yra ekstremalios situacijos, kai yra lygus rezultatas, netgi kai tu pralaiminėjai. Ar jisai gali būti tas klik žaidėjas, kuris gali pakeisti ritmą rungtynių. Ir čia man žaidėjai duoda atsakymus. Taip kad, nu, aš, mano yra, mano darbas suteikti jiem galimybę, o jie man turi duoti atsakymus. Treniruotėse žaidžia, dažnai žaidžia kartu su Mindaugu Girdžiūnu, besikeisdami tom rolėm į žaidėjo ir to kombinio žaidėjo, taip kad, nu, vėl, viskas sakau, čia norisi visada geriau, bet mes žinom, kodėl yra kai kurie dalykai, nuovargis tas, nes palyginus mūsų energiją, kokia buvo fizinė energija, fiziškumas tas pirmam ketvirtyje ir antroji pusė, tai matau, manau, visi matėt, kad tai yra didelis skirtumas, nes mes ir sulėtėjom ir mūsų sprendimai pasidarė, kai yra nuovergis prastesni. Taip kad čia mes žinom, kodėl tą turim, bet negali, kaip sakau, kaip žaidėjams sakiau, negali būti tokios situacijos, kad yra kamuolys ant žemės po krepšių, du lenkai grūna dėl to kamuolio, mes atsistoję žiūrim. Tai čia negali to būti. Negali būti tas nuovargis galvoj persiduoti į blogus sprendimus. Manau, jisai gan gerai išnaudojo savo šansus. Taip atrodo įspūdis po rungtynių, bet nesinori džiaugtis, nes kartais jis peržiūrės rungtynės, dar kartą surandi tuos dalykus, kurie negerai yra. Bet ne, viskas gerai. Aš manau, kad jisai tikrai gerai išnaudojo savo šansą. Rytoj turės kiti žaidėjai, bus truputį kita rotacija, kiti žaidėjai daugiau išnaudoti savo šansus. Taip ir dirbsim tą linkmę. Krepšinis nerankinis. Negali būti ar puolamasis, arba gynybos žaidėjas. Turi žaisti abiejose pusėse. Taip, puolime jisai tikrai buvo agresyvus, to ir norime iš savo didelių ir turime tam situacijas, kad juos maitintume kamuoliais. Tačiau krepšinis yra, manau, vis tiek prasideda pradžioj nuo gynybos, po to puolimas. Taip kad kitose rungtynėse turi pasitemptis. Taip, yra situacijos, kuriuose norim išnaudoti kitų pozicijų žaidėjus prie vadinamų mismečių ir kai jisai yra prie vidutiniam nuotolį, taip, ne tai, kad verčiam ar skatinam, paprasčiausiai yra tokios taisyklės, kad jisai turi mesti tuos metimus. Sakėt, kad rinktinės žais greitai, šiandien buvo daug situacijų, ar ne, jeigu greitai kartais reikėjo raminti, ar esat patenkintas, kaip priema jūsų filosofiją? Čia tas pirmųjų tų rungtynių visada efektas, matėt irgi pirmoji pusė berods 11 pramestų baudų. Tai čia, nu, čia yra psichologija visiškai, taip žaidėjai. Jie stengiasi, jie nori kaip geriau viską tą padaryti maksimaliai, bet kartais tas yra kaip žodis persistengti. Taip kad čia mūsų sprendimai, sakau, turi būti geresni, ypač kai yra nuovargis. Taip kad balansas žaidimo greito ir kada reikia sulėtinti ir atakuoti, ta kaip antra tokia banga, truputį šiandien šlubavo. Nemanau, kad reikia šiuo momentu išskirti kažkokius tai žaidėjus. Manau, vis tiek čia tą žiūrim bendrą paveikslą ir tikrai norėjom irgi pažiūrėti ir JV daugiau
pamaitinti kamuoliais, daugiau, kad iš tų situacijų, ką norim žaisti, kaip tai atrodo. Gerai, jie pradėjo dar ir trepinti gynyboje, vėl mum tą tokį kitą žingsnį pasidaryti, pasižiūrėti, išsianalizuoti, taip, prie ko nebuvom dar priejo, taip, kad, nu, aikštės gynyba jie gintis vėl, mes, nu, tokių yra davė užduočių, namų darbų, kurios reikės padaryti. Ne, manau, visi teisėjai labai pasilgiai yra, tai norėjo pasišnekėti su teisėjais. Ne, nu, tai yra normalu, tai yra emocijos, manau, ir teisėjai tikrai gan gerai kontroliavo tas rungtynes, nebuvo jokių problemų. Buvo daug kontakto, tai čia dėl to, manau, yra pagrindinis dalykas. Ačiū, gerą vakarą. Rungtynės buvo sunkios, kaip matėt, mes ką tik iš tų fizinių treniruočių išėjom į krepšinį, tai buvo daug broko, kas yra normalu, daug klaidų, daug pramestų baudų, daug laisvų metimų pramestų, kažkur nesusikalbėjom, bet manau, mes tai gerinsim dieną iš dienos ir tiek. Nežinau, būna dienų liktyčio, kartais atsituri savo žmogų, leidi komandos draugam pasimtą kamuolį, nežinau, aišku, sakau, sunku pasakyti. Buvai labai agresyvus po krepšiais, ar treneris ir sakė būtent per tą vietą laužti bandžovus? Mes turim nemažai kombinacijų ant mūsų aukštų žmonių, tai kai žaidžiam jas, tai mes turim būti agresyvus, tai šiandien bandėm su Jonu tą ir daryti. Sunku pasakyti, aišku, yra išretėjus rinktinė, tai visi matome, bet kad tvirčiau ar kažką, ar kad aš jaučiuosi, kad čia patekau, tai dar to nėra, tai, bet tiesiog stengiuosi ir tiek. Ačiū.
Mintis. Smagu, kad laimėjom, smagu, kad parodėm charakterį, gale, nelengvos varžybos buvo. Pamatėm, ką taisyti reikia. Tikrai nebuvo gražios varžybos, ne to, ką gal norėjom, bet anksti tikėtis kažko labai gražaus, nes pirmos varžybos, daug jaunų žaidėjų, nesusižaidė dar, bet kaip ir pasikartosiu, pamatėm, ką reikia daryti, pataikymas buvo blogas, gal gynyboje kažkur nesujudėjom, tai matėm klaidas, dabar taisysim. Janar, o čia nėra keista žaisti jau pirmuose rungtynėse, nes dažniausiai būdavo, kad atvažiuodavo ir kaip šiandien paliogai žiūrėtų išsirėsti. Labai malonu žaisti pirmuose varžybose, nes ne, toks buvo planas, treneris planuoja, treneris kažką daro, tai mano kaip žaidėjo užduotis yra vykdyti. Treneris sakė, šiandien buvo planas tave pamaitinti kamuoliais, ar jautiesi išnaudojęs tas progas gerai? Kaip sakau, buvo prastas pataikymas, tai tiesiog ir tie maitinimai, kai kur gal buvo persgubėta iš mano pusės, kai kur, nu, dar tokio susižaidimo trūksta, tai toksai treniruotė, gera treniruotė šiandien buvo. Ar pamatysim metatį tritaškį? Jau bręsta reikalas, reikia gaunu vis daugiau spaudimo, tai gal reikės tada. Ar pavyko tu to patikėti vasarą? Pavyko, ir dabar pavyksta. Ten reikia būt raginant dažniau agresyvų atakuoti iš tokių dėlėmesnių distancijų. Pas pirmas metimas toks buvo netikėtas gerai varžovams. Tai aš stengiuosi įtraukti vidutinį metimą būtent kuo dažniau į savo arsenalą. Tai nėra man svetimas metimas ir aš nemažai dirbu ant būtent tokio metimo ir kars nuo karto visą jį panaudoju ir varžybose. Išolom pasirodėt, kad jis truko šitie geresnio vedimo iš žaidėjų pusės kamulio, gal truko man to kaminėčių ištai, kaip sekėsi žaisti tais žaidėjus, kurie galbūt būtų jo dubleriai? Ne, tai jūs nepamirškit, kad čia pirmas varžybos dar, mes treniruojamas kiek, 2 savaitės? Jo, 2 savaitės. Iš tų 2 savaičių savaitė buvo fizinio rengimo, tai per savaitę mes galim susirinkti, kad ir kokios norit pavardys, bet susižaidimo reikia laiko, reikia biškį apsišlifuoti viens kitą. Tai manau, viskas gerai, pamatėm klaidas ir dabar jas taisysim. Ačiū. Smagu buvo tikrai smagus jausmas tiek per apšlymą, tiek matyti tiek daug fanų, kurie mus palaikė ir užsidėti tuos marškinėlius už Lietuvą tikrai buvo fainas jausmas ir tikrai jautėsi biškį ir jauduliuko buvo ir tokio, kaip čia, excited toksai visiškai buvo, tai tikrai buvo geras jausmas. Tiek pačiam, tiek kitiems žaidėjams, tai buvo pirmos rungtynės po 2-3 mėnesių pertraukos, kiek tų rūdžių buvo, kurias reikėjo nusipurtyti? Tai manau, kad buvo pakankamai, nemanau, kad dar visas net nusipurtėm, palikom ir rytoj turbūt, bet normalu, kadangi 2-3 mėnesius kai kurie nežaidė, tai, sakykim, kuriuos sportavom ir lauke, ir štanginiai, ir salį, tos ne visai nemažai, tai tikrai manau, kad yra dar ką daryti, bet buvo ir gerų dalykų, buvo ir blogų, kaip ir visą laiką pasirengimo pradžioje. Kokie buvo esminiai akcentai šitų rungtynių šiandieną? Esminiai principai buvo, sakykim, gynyba, buvo drausmė puolime, geri sprendimai ir kai ateina nuovargis, kad būtume protingi, nedarytume nesąmonių, ta prasme, klaidų. Tai kažką įgyvendinam, kažko ne, o kai treneriai padarys analizę, manau, išvadas ir tada žiūrėsim, ką padarėm. Tas toks žymės sunkesnis žaidimas mūsų turbūt irgi pasekmė to viso fizinio pasirengimo. Gal kažkiek ir fizinio pasirengimo ir vis tiek daug keitimų, keiteliojami žaidėjai, dar nepripratė vienas prie kito, vis tiek išskirtinių komandų, tai daug jaunimų, sakykim, tokių debiutų rinkiniai ir panašiai, taip ir mano viskas susideda, bet tikrai nebuvo blogai.
paties matėm žaidimas pūlime, daug kamulio rankose, daug žaidimo to pikinrolo, ar ne? Esi matomas būtent to rolėje, kad ir pačiam tenka kažkiek įžaisti? Man tinka toksai, tai ką mes žaidžiam, sakykime, kokie yra berniai, kiek aš išnaudojimas, man tas tinka, aišku, nepasinaudojau kai kuriam progom, bet pirmom varžybom nieko gero, o toliau tik tai pirminė tabletė. Ačiū. Neaišku. Kam čia? Paskaitinius. Nu, davai. Gerai, blogai. Gerai. Važiavim. Paskait pirmusios rungtynės, už rungtynę, koks jausmas, kaip viskas, kokie skaičiai? Nu, jau dulys buvo. Dar senai kaip Lietuvoje nežaidęs, dar prie Klaipėdui, pas kaip klaipėdėtis esu, tai, galima sakyti, buvo tas jau duliukas. Tas faktas, kad rungtynės vyko Klaipėdui, pridėjo spaudimo ar tiesiog palengvino? Nežinau, aplamai viskas į vieną gal susidėjo, už rinktinę pirmos rungtynės, ta prasme, kaip Klaipėdui, iš Klaipėdos esu dabar Klaipėdui, galim sakyti, nu viskas po biškį. Perinant prie rungtynių, žemas rezultatyvumas, žemas pataikymas, sunki pergalė, kas tai lėmė? Net nežinau, iš tikrųjų gerus metimus metėm ir laisvi metėm, ir, bet nepataikėm gal. To ritmo trūksta, galim skaiti pirmos rungtynės Lenkų, vis tiek, man atrodo, kokios trečios rungtynės draugiškos, tai reikia pajusti ir tą ritmą krepšinio. Per treniruotės yra vienaip žaisti, o varžybose kitaip. Treneris prieš rungtynės sakė, kad šios rungtynės šiandien ir kitos rungtynės bus daugiausiai sunkios. Tiems, kurie konkuruoja tarp savęs dėl dvyliktuko. Kaip tu pats jauti, kaip sekėsi pasirodyti šiandien? Nežinau, stengiausi žaisti tą krepšinį, kurio reikalauja treneris, daryti tai, ko nori ir tiek. Nieko ten negalvoja, nei vienas čia aš noriu mesti ar kažką, tai aš noriu čia likti. Viskas kaip susidės, taip ir bus. Ką treneris minėjo, kad jūsų nebūminė? Kad turėjom daug gerų metimų, prametėm daug baudų. Jeigu sumestume savo metimus, įmestume tas baudas, nes tas pats ir Artūras Milagis prametė baudas. Tiek aš pramečiau šėlės dvi, tai laisvi metikai prametė, tai tuos įmeti metimus ir visai geras būtų rezultatas, manau. Kokie taisytinė dalykai, kai būtų pagerinti kreitojus, ir apskritai galima pagerinti per naktį? Gal per naktį tu nelabai kažką pagerinsi, bet treneris akcentuoja dabar drausmė, ypač kai būna varžybų tas nuovargis, kai pavargsti ir biškį prarandi koncentraciją, nes pavargsti ir reikia tada laikytis drausmės. Antrojantinių pusių buvo toks momentas, kuomet idėjai krepšį, neidėjai, po to kritai impiūkos, neidėjai krepšį, tai paploja tiesiog. Sakyt, ar jis kažką už kovingumą? Ne, paprasčiausiai čia net nereikia, kad kažką sakytų, čia kiekvienas, manau, kristų ir aukotųsi dėl to kamulio. Aš labai daug. Prašom.